komforto zona yra viena iš pagrindinių problemų ir priežasčių, kuris sukelia depresiją. Turėkit omeny, kad komfortas neužpildo sielos. Jisai stiprina indą. Komfortas tai yra indas. Komfortas yra reikalingas fizinio kūno palaikymui. Fizinis kūnas funkciškai visas su savo visais elementais yra indas. Indas, kurį reikia užpildyti prasme, kurį reikia užpildyti patyrimais, atradimais, žiniom, nuotykiais, kelionėmis. Tai prasme, tai duoda gyvenimo skonį. Turinys, o ne indas. Indas reikalingas tam, kad jį užpildyti. Jis pats savaime savęs neužsipildo. Tai, kad žmogus, reiškia, mechaniškai gyvena fizinį mechaninį gyvenimą ir negauna tų aukštesnių ir aukštesnių atitinkamai pagal jo poreikį. Įspūdžių čia yra jo asmeninis sprendimas, čia yra jo, reiškia, taip sakant, ten gyvenimo trajektorija, kad jis taip daro. Bet jeigu jis priejo depresiją, tai yra signalas, kad viskas jis stumia kilt aukštyn ir jis turi eiti aukštyn. Taip sakant, gyvenimas kviečia. Klasiokai perėjo į antrą klasę ir tave klausia, eik, klausyk, tu egzaminą išlaikyk, tu liks antrus metus pirmoje klasėje. Tai visas gyvenimas taip suorganizuotas, kad žmogus nuolat auktų ir jeigu jisai kažkuriam etapė sustoja, nesvarbu kuriam, jis gali būti valstybės prezidentas, jis gali būti svarbiausias pasaulio žmogus, jis gali būti milijardierius, reikšminga asmenybė. Tam etapė sustoja viskas, jam yra depresija ir todėl yra nemažai tokių atvejų kaip Holivudo aktoriai, žvaigždės, turėdami didžiulius pinigus, staiga nusižudo. Staiga pradėjo narkotikus vartoti, staiga patenka ilga depresija, užsidaro nuo viso pasaulio, po to staiga išlenda, reiškia ten tokie kaip aborigenai apsileidę, nešvarūs, netvarkingi, blogose būsenose, aš žinau.